Kad kuo daugiau asmenų galėtų vakcinuotis, viešoji įstaiga Jurbarko pirminis sveikatos priežiūros centras birželio 16 ir 17 dienomis nuo 12 iki 14 valandos COVID-19 vakcinaciją vykdys gyvos eilės principu. Tai yra pageidaujantiems pasiskiepyti asmenims niekur nereikia registruotis. Jie turi atvykti į Jurbarko rajono pirminės sveikatos priežiūros centrą, su savimi turėti tik asmens dokumentą. Bus vakcinuojama Pfizer vakcina. Vakcinuotis kviečiami visi, dar nevakcinuoti, 16 metų ir vyresni asmenys neatsižvelgiant į gyvenamą vietą ar sveikatos priežiūros įstaigos, kurioje yra prisiregistravę. Gyventojų patogumui šiandien Jurbarko pirminėme sveikatos priežiūros centre atidarytas papildomas COVID-19 vakcinacijos kabinetas antrajame aukšte. Kabinetų įrengimas skirtinguose aukštuose leis užtikrinti saugų atstumą ir leis išvengti susibūrimų. Šiandien pradedame naujo vakcinavimo etapo būdą, tai yra vakcinavimas be iš ankstinės registracijos, vakcinavimas gyvos eilės principu. Ir noriu pasidžiaugti, kad šiandieną taip pat atidaromas antrasis kabinetas vakcinavimo Jurbarko pirminės sveikatos priežiūros centre. Ir čia turiu išreikšti didžiulį pasitikėjimą, didžiulę padėką Jurbarko pirminės sveikatos priežiūros centro direktoriai Remigijai Mencienei ir visai komandai, kiekvienai slaugytojai, kiekvienam gydytojai, nes tik jūsų bendro darbo dėka mes turime rezultatus, kada esame paskiepiję vyresnių žmonės, tai yra tuos, kurie virš 62 metų 70% ir bendras vakcinavimo bent vieną dozę yra 49,3%. Tai yra geri rezultatai, tačiau norime, kad ir toliau artėjant vasarai vakcinuotųsi, skiepytųsi ypač jaunimas. Todėl šiandieną detaliau papasakos Jurbarko pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė Remigija Mencienė, o aš kviečiu visus vakcinuotis, neatidėliokite, vakcinuokite savo vaikučius, nes laukia rugsėjo 1 ir turime daryti viską, kad visi mūsų bendruomenės nariai būtų sveiki ir nesirgtų šią sunkią ligą. Sergamumas COVID-19 liga rajone pamažu slūgsta. Kelios dienos iš eilės mobiliajame punkte nenustatyta nei vieno teigiamo ligos atvejo. Naujų atvejų pokytis pastaruoju laiku neigiamas. Tačiau, pasak viešosios įstaigos Jurbarko rajono pirminio sveikatos priežiūros centro direktorės Remigijos Mencienės, mažą sergamumą palaikyti bei įveikti ligą padės tik įgytas visuotinis imunitetas. Iki šios dienos, iki šių savaičių vakcinacijos procesas Jurbarko rajone vyko tikrai gana sklandžiai. Sunaudodavome visas gaunamas savaitei skirtas vakcinų dozės, nei vienos vakcinos dozės tikrai nesame išpylę. Tokie, sakyčiau, rimtesni susidūrimai su sunkumais prasidėjo šią savaitę, kada praeitą savaitę ir šią savaitę mes pradėjome gauti ženkliai didesnės vakcinų dozės. Du ar netgi daugiau kartų daugiau. Pavyzdžiui, vien praeitą savaitę mes Pfizerio vakcinų gavėme 1152 dozės. Šią savaitę vakar jau parsivežėme 1230 Pfizerio dozių ir iš viso 2380 dozių. Tai yra beveik 2400 dozių, kurias reikia suvakcinuoti mūsų gyventojus per dvi savaitės. Paskutiniu metu iš šitų mano paminėtų dozių dauguma kitų gydymo įstaigų, tiek viešųjų, tiek privačių pirminių sveikatos priežiūros gydymo įstaigų kolektyvų mažai užsiprašė vakcinų, dalis įstaigų iš vis atsisakė motyvuodami tuo, kad jau jie nebeturi norinčių skiepytis, kitos įstaigos tikrai užsiprašė labai nedaug dozių. Todėl pagrindinė masė tų dozių nusėdo mūsų vakcinacijos kabinete ir mes turėjome aktyviai suvakcinuoti. Tikrai savo komandos dėka, komandos aktyvaus darbo dėka, mes tas visas dozes suvakcinavome ir iki penktadienio mes turime likuti 700 dozių. Atrodytų, kad nedaug, tačiau kai vien tik tai mūsų įstaigai reikia sukviesti ir ieškoti, kas gali pasiskiepyti tuos 700 dozių, tai yra tikrai nemažai. Todėl aš kreipiuosi dar kartą į visas
gydymo įstaigas. Tiek Seredžiaus, tiek Eržvilko, Viešvilės, Šimkaičio ambulatorijų vadovus ir darbuotojus, tiek privačių gydymo įstaigų vadovus ir darbuotojus. Pirmiausia, tikrai ačiū jums labai už jūsų labai sudėtingą darbą šito sudėtingų periodų, todėl kad jūs dirbate ne tik tai savo tiesioginį gydomąjį darbą, tačiau šalia ir pagrindinio darbo vyksta vakcinacijos procesas. Jūs įvykdote tikrai puikiai, bet prašau, dar ir dar kartą pereikite per savo neskiepytų gyventojų sąrašus. Paraginkite, galbūt bus atsiradusių ir norinčių pasiskiepyti, kada jie jūsų kvietime anksčiau nenorėjo. Iš savo patirties aš galiu pasakyti, kad tikrai tik aktyvūs skambučiai padidina vakcinavimo apimtis. Paskambinam pirmą kartą žmogus tikrai neapsigalvojęs ir jis neapsisprendęs, nesiskiepija antrą. Trečią kartą tas žmogus pasako, jūs jau mane įtikinote. Turime atvejų, kai mes per sąrašus ir ketvirtą kartą einame. Ir iš ketvirto karto mes randame, kur tikrai jau apsigalvoja, įtikino. Pagaliau žiūri televizijos laidas, skaito portalus ir kad reikia vakcinuotis. Kuo daugiau mes skambinsime, tuo daugiau, kad ir mes 10 dar įtikinsim, kad reikia pasiskiepyti, 15 ir tai bus labai, labai gerai. Kreipiuosi į visų seniūnijų seniūnus, socialinius darbuotojus. Būkit geri, padėkite savo teritorijose esančioms gydymo įstaigoms. Aš puikiai suprantu, kad jūs lankote žmonės, socialiniai darbuotojai lankotės. Jūs atvykę paklauskite, ar jūs pasiskiepytėjo ar ne. Jeigu nepasiskiepijote, paraginkit paskiepyti. Tikrai galbūt gyvenvietėse gyvenantys žmonės mažiau žiūri televizorių, mažiau klauso žinias, mažiau skaito portalų. Jie tiesiog neturi tokių žinių, kad būtina vakcinacija, kad apsaugoti save ir kitus. Prašau, padirbėkite seniūnijų darbuotojai ir jūs. Randate tokius žmonės, kurie nori skiepytis. Iš karto informuokite savo teritorijos gydymo įstaigą, šeimos gydytoją. Jeigu negalite tiesiogiai skambinti mums, mes užregistruosime ir mes suvakcinuosime. Dabar dar, ką aš pastebėjau. Kuo vyresnio amžiaus žmogus, tuo net įtikinti jo nereikia, kviečiam vakcinacijai ir tikrai ir procentaliai matome, kad paskiepyti vyresnio amžiaus žmonės tikrai yra neblogai. Kuo jaunesnis žmogus, tuo jisai dvejoja. Nežinau kodėl. Mes dabar skambinam nuo 30 metų ir jaunesniem. Tai labai daug kur neapsisprendė, vasarą nesiskiepysime, mes laukiame rudens, galbūt rudenį, dabar jau sergamumas krenta, nėra ko skiepytis. Noriu pasakyti vieną sakinį, kuris labai labai daug ką pasako. Žinokit, nei vienas nėra apsaugotas, kad ir turi abu skiepus, kol nėra apsaugoti visi. Iš tikrųjų, mes turime dabar gerą mėnesį laiko, kad kuo daugiau suvakcinuotume gyventojų. Girdime iš spaudos, iš televizijos, kad pasaulyje kita atmaina, delta atmaina, kuri yra daug piktesnė, daug greičiau plinta, duoda ženkliai sunkesnės komplikacijas ir didesnį hospitalizacijų skaičių. Ir mokslininkų jau yra įrodyta, kad žmonės gavę dvi vakcinos dozės nuo tos ir delta atmainos apsaugoti 80% ir daugiau. Todėl šitie žmonės, mūsų rajono gyventojai, kurie tikrai nesiruošėte dabar skiepytis, išklausykit mane ir kad būtumėt jūs ramus ir jūs aplinka rami, prašom, skiepykitės ir būsit sveiki. O dabar, kadangi prasidėjo jau šią savaitę,
ne tik masinė vakcinacija, kuriai mes kaip meras minėjo esame tikrai pasiruošę, bet jau pradėjom skiepyti ir vaikučius nuo 12 iki 16 metų ir jo mes antradienį pirmus paskiepijom, vakar mūsų darbuotojai 15 užregistravo šitoje amžiaus grupėje, va, kad vaikam reikia taip pat skiepytis, čia jau geriausiai pasakys ir aš perdodu žodį savo vaikų ligų gydytojai Sigutei Drusytei Kurelevičiai. Ir vat mūsų daktarė tikrai labai gražiai pakvies vaikučius ir jų tėvelius vakcinacijai. Sveiki, pirmiausia, tai noriu pasidžiaugti, kad Lietuva taip operatyviai ir greitai vos Europos vaistų agentūra patvirtino galimybę skiepyti vaikus nuo 12 metų Pfizer ir BioNTech vakcina. Tikrai greitai surado galimybę skiepyti ir mūsų vaikus. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad vaikai serga retai, gal ir nesarga, gal ir besimptomi, tačiau būtent jauniems žmonėms ir vaikams yra būdingas tas vadinamasis multisisteminis uždegiminis sindromas, kai vaikas tarsi persargo visiškai lengvai arba liga net nebuvo pagauto, po poro savaičių būklė sparčiai pablogėjo, išsivysto dauginis organų nepakankamumas, kada prireikia pačio sudėtingiausio medicinio gydymo ir dirbtinės plaučių ventiliacijos ir kito sudėtingo gydymo. Lietuvoje taip pat turėjom tokiu atveju laimį, jie baigėsi sėkmingai, tačiau niekada negali žinoti, kuriam būtent vaikui išsivysto šitas sindromas. Dėl to, jeigu galima užkirsti kelias skiepais, tai tikrai raginčiau tą daryti. Čia, aišku, pati rečiausia ir pavojingiausia situacija, bet reikia nepamiršti ir tų lengvų komplikacijų. Kai vaikai persirga, tada lieka lėtinis nuovargis, silpnumas, galvos skausmas, sunku susikaupti, mokytis. Tai atrodo nerimti skundai, bet žinant, koks pasaulis greitas, kaip tie mokslai greitai iškristi iš kasdienybės yra didelė problema. Ir vėlgi, jeigu galime to išvengti, kodėl to neišvengti? Kita priežastis nežinau. Ar daugiau, ar mažiau svarbi, o gal net svarbesnė, tai yra, kaip ir meras minėjo, ta galimybė saugiai laukti rugsėjo pirmosios. Jeigu jau šiandien pradėsim skiepytis, tai galėsim visi drąsiai žinot, kad rugsėjo pirmą visi grįšim ne prie kompiuterio, o prie rašomo stalo su draugais, nes suaugę jau skiepėsi aktyviai grįžti į darbus, kasdienį gyvenimą, vaikai vis dar sėdi prie kompiuterio. Jeigu grįžta, tai turi testuotis, kas savaitė stresas, ar mano testas bus neigiamas ar teigiamas. Jeigu teigiamas, tai aš tarsi būsiu kaltas, kad va visa klasė dėl manęs izoliuojasi. O skiepai visus saugiai gražintų ir tikrai smagu būtų laukti. Turbūt tie, kurie keliauja, tai tu jau nereikia agituoti, jau žino, kad jeigu pasiskiepysiu vasarą dar prieš akis, galėsiu kirsti ne tik Lietuvos sienas, bet ir toliau keliauti, nereikės izoliuotis, tirtis, tai čia irgi... Žinant, kaip šiuolaikinis pasaulis juda, svarbus argumentas ir turbūt nereikia pamirštos priežasties, kad vaikai yra didelė visuomenės dalis ir jeigu jie pasiskiepytų, tai prisidėtų prie to bendro visuomenės imuniteto suformavimo, kai tikrai turbūt laukim labiau negu kalėdų šito. Tada nelauktumėm skaičiukų ir nežiūrėtumėm, ar čia daugiau to apribojimų kažkokių nusimato ar mažiau. Kadangi kalbu Jurbarko kraštui, tai tikrai smagu, kad Jurbarkas visada pirmavo suaugusių skiepijime, ten tikrai buvo tarp lyderių. Tai smagu būtų, kad ir vaikai neatsiliktų šitoje srityje. Tai tikrai visus raginu skiepytis ir registruotis ir visų lauksim ir skiepysim ir paskui nesirgsim.